liuks. Ritmingai, ritmingai. Ir įsimink, įsimink. Kad kūnas įsimintų ritmą. Viens, du, viens, du, viens, du, viens. Aš esu šitos puikios moters krikštamotė. Ir vat, mačiau nuo pirmos dienos, kaip jinai atrodė ir kaip dabar atrodo. Po insulto buvo nu visai. Buvo komai vieną kartą, antrą kartą. Nejudino ne rankų, ne kojų, nekalbėjo ne vieno žodžio. Tik akimis, bet mokėme. Po to su liežuviu. Nu ir dabar vat, žingsnis po žingsnį. Ta kinezioterapija, vat dabar tie užsiėmimai labai daug duoda žmogui. Kaip sako, lašas po lašo ir akmenį tašo. Tai ir mes stengiamės ir jinai stengiasi. Reikia užsiėminėti to. Ir ne tik vat, čia valandą. Ir namuose reikia gimnastiką daryti. Vienu žodžiu stengtis. Tikslas yra toks. Pradėti vaikščiot. Vat. Stenkitės ir būsit sveiki.